Hello, guys. Sveiki, bičiuliai. Na. Nu ką, mes pasiruošę jau varyti į Kiniją mūsų. Kaip matote, yra uoste ir laukia mūsų daug, daug skrydžių. Ir va dar... Va, ką sutikomės yra uoste. O tai Tatjana Aleksandrovna. Kažkaip, žinau, op, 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 op. Va. Irgi skrenda atstovauti Lietuvai. Ne, ne atstovauti, padėti atstoviai atstovauti. Gražiai atstovė savo Lietuvą į Kiniją bus Mrs. Glob. Glob arba mūsų paprastiems žmonėms Mrs. Pasaulis. Nu tai ką, nu. Mes bėgam į lėktuvą, jau kviečia. Tai pavėluosim ir tą video nereikalinga bus. Čia aš toks ilgas ir čia lėktuvas toks trumpas, suprantu. Nu kai. Very good. Kas laimė, broli? They don't understand, like we don't understand China, they don't understand English. Panic on the plane. Tired, but stay positive and for more hours and we will be in hotel. And tomorrow, big day for twins, love twins. So go to sleep. Bye bye. One. 7:30 breakfast. So one. See you tomorrow in breakfast. One.